Jeigu aš teisingai supratau, tu negali dabar grąžinti man skolą. Juk pats žinai, pavasaris. Viskas suvalgėm per žiemą. Tai tegu tavo sūnus suvarė mano žemę už skolą. Nu? Aš pasilieku. Ne, sūnau, tu važiuosi. O kas atidirbs skolą? Protingas vyrukas. Kaip tik todėl jis ir grįžė į gimnaziją. Tėvų mokos. Klausyk, tėvo sūnau. Mes su tėvu šviesios dienos neregėjome. Gal nors tu pamatysi. O skolą? Eilė raštukais ar ką? Išmokėsite. Aš jau pasakiau, sūnus važiuos mokytis. Nu, užteks kvailioti. Kad rytoj rytą jis būtų mano laukuose. Aš nenuėjau jo laukus. Aš grįžau atgal į Šiaulius. Į gimnaziją. Taip norėjo mano tėvas. Visam gyvenimui man įsiminė tas šviesus rytas. Gimtieji laukai. Gimtoji Lietuva. Kokia laimė šitaip eiti ir eiti, kai vėjas muša krūtinėm, kai vilioja saulėtos tolumos. Prisiminiau pasaką apie aukštą kalną, kurio viršūnėje šviečia stebuklingas žiburys. Reikia tik prisiliesti prie jo ranką ir jis subirės į tūkstančių žiburių, laimės žiburių. Daug drąsių žmonių žuvo, kopdami į tą kalną. Kągi, pabandysiu ir aš. Juliau, palauk, kas tuoj pat? Juliau, einam? Aš palauksiu Edvardą. Susitiksim kopelį susirinkti. Gerai. Vis dėlto atvažiavai, a? O aš jau ir Mildą apšviečiau, kad tu likai. Mano tėvo keulės ganyti. Neliko, va, tik pas tavo tėvą, kas ganyti. Kodėl? Todėl, kad pats didžiausias jo paršas čia. Juliau! Tu mane dar paminėsi. Justė, sveika. Sveikas, Juliau. Koks tu pasikeitęs. Tikriausiai paveikė tyras oras lakštingalos. Ir mamos blynai. Kaip gerai, kad tu atvažiavai. Argi aš turėjau netvažiuot? Ne, bet aš... Mes visi tavęs labai laukiame. Susipažinkite, Mykolas, jis su mano tėvuku vienam fabrike dirba. Aš jūs nenoriu su jumis pasimatyti. Aš jūs pažįstu. Iš eilėraščių. Tu dabar daug naujų atvežė, tiesa? O, tėvelį su kalamačka iš gimnazijos namo veža savo manzelę. Ko tu įsistebėlinai, draugužiu? Ne šūnį dešra. Dabar apie Mildą pats vacikas sukasi. Džiuliau, aš šiandien mūsų kopelės susirinkime išrėšiu tokią kalbą, kaip Ciceronas. Tik tu turėsi man padėti. Mums rūpi senovės liekanų išsaugojimas. Jos yra brangios kiekvienam, kas save laiko tikrų lietuvių. Tuo tikslu mes renkame mūsų tautos padavimus, dainas, pasakas. Rašome referatus apie Lietuvos senovę. Teisingai kalbu. Teisingai. Bet šito maža. O ko tau dar reikia? Palauk, vacikai.
Jūs teisus. Mažai. Reikia ne tik tai tyrinėti, bet ir veikti. Kaip veikti? Kaip veikti? O jūs pažiūrėkit, kas darosi Rusijoje. Petrapilį jau streikuoja studentai, o Samaroje gimnazistai išmetė lauk inspektorių. O kas mums darbo, kas ten toj tavo Rusijoje? Tegul jie nors pasikarė. Mes esame lietuviai. Mes prisiekim štai prie šitą aukurą mūsų tautos idealams. Supranti tu? Negalima, Vacik, atplėšti Lietuvą nuo viso pasaulio. Ačiū už pamokslą, Vyžotas Saliamone. Teisingai, tu pasakyk, ką mums veikti. Teisingai. Mūsų tėvai ir broliai turi nusimesti vargo naštą. Dėl to mes turime tapti politinė jėga. Ką, politikuot? Sibirą išsidėdėj. O pateiškim, pabaigt jam. Kalbėk, Edvardai. Bet kaip veikti? Nu, ko pradėti? Kalbėk, Edvardai. Aš jau pasakiau. O tu konkrečiai pasakyk. Juliau. Na štai dar šito lėkalio petrūko. Užteks, nusibodo. Ne, tegu kalba Julius. Juliau, pasakyk. Aš nežinau. Aha, reiškia nežinai. Nežinai tu, čiaubininke. Niekados tu nesužinosi, nes greitai padvėsi ir išnyksi kaip dūmas. Kaip dūmas! Niekšas. Šaltoji rasa, vis vieną nubėgsiu pas jį, nors pasa, nors degins man kojas žolėta lanka, aš jį apkabinsiu baltąją ranką. Ir kol nepradės raudonuoti dangus, jam pinsiu iš meilės žiedų vainikus. Tu moki mintinai? Aš viską moku, ką tu parašėjai. Pakvietimas į vardinės. Na, koks dar ten pakvietimas? Iš tų. Nuostabioji Milda ruošia savo vardinės. Jos tėvas, pats ponas Karklius, geriausias miesto advokatas, subtilus meno gerbėjas, lietuvių inteligentijos pasididžiavimas, kviečia tave. Niekur aš neįsiu.
Vasilė! Tu kągi? Ach, tu varžaisi savo apdriskusio švarkelio. Tu gausi mano jį. Tik iš po adatos. Tu neturi batų. Bet tu turi draugą. Tokį draugą kaip Edvardas. Pas karklių susirinks mūsų inteligentijos putelį. Nuo jos priklauso garbė. Tu paskaitysi jiems savo eilėraščius. Ir po savaitės apie tave prakalbės visas miestas. O po dviejų visa Lietuva. Tu supranti? Tu pasidarysi garsus. Baigsis tavo skurdas. Tavo kūrinius spausdins, tavo kūrinius skaitys. Tavęs laukia ovacijos, garbė. Tu girdėjai tokį žodį, garbė. O tu manei, kad aš tave kviečiu dėl šitos tuščios mergiukštės? Dėl Mildos? Dėl garbės girdi tu begemotio. Aš einu. Eini? Einu. Bet ne dėl garbės, o dėl Mildos. Felicija, bet mano vomas. Tai penktoji taurelė. Leiskite pridurti, leiskite pridurti. Ir už tėvelį, už tikrą lietuvį ir patriotą, už poną karklių. Leiskite dar pridurti. Leiskite paklausti, kodėl šituose namuose skirtingo luomo ir skirtingos padėties, netgi pasakyčiau, skirtingų įsitikinimų tautiečiai suranda bendrą kalbą. Kodėl? Todėl, kad ponas Karklius, žmogus, taip sakant, žiūrintis į gyvenimą plačiai, tai mūsų šulas, sutelkęs visas tautos jėgas, kad atsikračius nepakenčiamo jungo. Visą savo veiklą ponas Karklius pašventė tam didžiajam reikalui, Lietuvos išlaisvinimui nuo maištautojų. Ar ne taip? Ponas Šnekuti. Visiškai teisingai, ponas pulkininkė. Turiu garbės, mademoiselle. Sveikinu, linkiu ir iš visos širdies. Mano gėlės nublanko prieš jūsų gėlelę. Džiaugiuosi, labai džiaugiuosi, ponia pulkininkė. Prašau. Labą vakarą. Labutis. O kur Julius? Julius? Tu nori paklausti, kur Julius Janonis? Šią minutį jis vainikuotas laurais, kyla garbės laiptais. Taip, taip. Ir nežiūrėk į mane taip išplėstomis akimis. Kai jis sugrįš į šią kamaraitę rožėmis apkaišytas, tu nebepažinsi jo jūs. Na, ką tu dabar plepi? Jį netikė. Aš pats nepatikėčiau, jeigu ne mano batai, kuriuos aš paukoju ant jo garbės aukuro. Kur jis? Prisiekiu. Dabar jis tenai skaitų savo eilės. Ponai! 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 Mūsų tarp yra jaunas lietuvių poetas Julius Janonis, kuris mielai sutiko paskaityti mums savo naujas eilės, skirtas man. Kas jis toks? Vaikinas iš vidurio kaimo. Bet anot Mildos talentingas. Koks jis demokratas. Žiūrėkite, kaip jūsų dukra
tirpsta prieš šį talentą. Ką jūs, juokdarys? Mirža, dabar aš jau nebegaliu. Šiandien man niekas negali atsakyti. Pradėk, Juliu. Šviesioji žvaigždė, sidabrinė žvaigždė, konėjai čia tvarkin, kodėl tavo šviesa užslopdo erdvė? Šviesioji žvaigždė, sidabrinė žvaigždė, kodėl tu vis bėgi tolin? Juk erdvė ir taip jau užtenka žvaigždžių, juk jai net nereikia šviesos. O aš be šviesos čia patamsi kenčiu. Mat patamsi jie gimėjai? O aš be šviesos čia patamsi kenčiu. Bet juk šitą mes jau girdėjome. Girdėjom, girdėjom. Ponai, prašau prie stalo. Mano sūnau, nesikrimskite, kad jūsų nesuprato šitie pasauliečiai. Jūs parašėte nuostabų himną žvaigždei. Poezija, kaip ir tikėjimas, turi kelti žmonėse gėrį ir atlaidumą. Deja, aš žinau ir kitus jūsų eilėraščius, kuriuose jūs sėjate žmonių širdyse nesantaiką. Kam? Argi neapykantoje tiesa? Tiesa meilėje. Eikite šiuo keliu ir jūs tapsite tikru poetu. Pasiremkite į mano ranką ir jūs daug ko pasieksite. Aš laukiu jūsų, mano sūnau. Aš laukiu jūsų, bekelni mano sūnau. Pasiremkite į mano ranką ir aš išteikšiu jūs pro langą. Kur Julius? Tavo vardinių proga aš leidau savo atsinešti. Ačiū, kur Julius? Gėgužinį. Oi, kei, daug šaunių gražuolių šokdinau, meilių žodelius joms kalbėjau. O ką dar veikiai? O jūs atspėkite, su kuo aš ten mačiausi. Nežinom, dievažiai. Ne? Sutikau kapsuką. Partijos komitetas siūlo paremti streikuojančius Peterburgo kutilovičius. Streikuojam, vadinasi. Taip. Visos dirbtuvės ir fabrikai turi nutraukti darbą. Žiūrėkit. Janonis? Tas? Tas pats. Kodėl jis čia?
prašau. Tenai moteris verkia. Jūs jos vyras. Hei, Grifeli. Tu dar paklausi, kur mano vyras. Nagi, eikš pas mane. Aš tave pabučiuosiu į pačias lūputes. Kodėl jūs taip? Juk jūs tokia dar jauna, graži. O kiek tu man užmokėsi už tai, kad aš tokia dar jauna, graži? Vadinasi, ne tokia aš jau jauna ir graži. A, manai studentas, tai gali iš mūsų tyčia atys. Dink greičiau iš akių, girdi. Eime, vyrutim. Eime. Visą naktį aš vaikščiau su jais tuščiomis gatvėmis, įsiklausydamas į jų žodžius. Pagaliau pajutau, kaip blėsta visos mano pirmykštis abejonis. Ir aš kaip Archimedas galėjau sušukti, radau. Tie žmonės, su kuriais man pakeliui.
persiradai. Kaip matai. Ankstyvi paukšteliai dantis rakinėja, vėlyvi akis. Vėl eilė raštukai. Vėl duotėjai. Puslėtos jos. Rankos. Puslėtos jos rankos veidai prakaituoti. Jūs sutverėt visą, kas žmonės maitina. Aprėdo sušildo dailą patapina ir gali jiems rojaus gyvenimą duoti. Jūs prakaito baisių užgrobus ragauja, visą dikaduonių potaujantį gauja. Tik patys pritvėrė gėrybių begalę, jūs kurstat ir matot vien juodą nedalę. Rankos puslėtos veidai prakaituoti, ko laukiat, nejaugi da gali dvėjoti. Ar skursti per amžį ar buvi besoti, nuverst ir gėrybės bendras išvaduoti. Jūs bijot, bet kogi. Dikūnų tik savo, jau jūs milijonai. Tik kamgi ta baimė? Tik tai susitelkit. Juk to reikalauja ne vien pačių jūsų. Jūs kūdikių laimė. Gerai. Bet argi tai poezija? Tu už ją negausi neskatikų. Argi apie tai rašė Kudirka, Maironis, Baranauskas? Komunistų partijos manifestas? A, vadinasi... Taip, jiems. Jį laikrašį. Tai nešu gerinį. Na, ponas gerinį. Neišdegė. Solidarumo streikas Putilovo darbininkams parengė. Ach, ponai. Patys atleiskite neturi ko esti, o irgi solidarumą lenda. Ir kur jūs kišatės į mūsų rusiškus reikalus? Nesuprantu aš jūsų. Niekad nesuprantu. O juk aš atsimenu jūs 96 metai. Taikytis tot prieš teismą už panašią betvarkę. Kaip jis? Priimimas etapų į Sibirą. Tarp kitko, buvo su jumis tokia Armėnija. Irgi etapų ėjo. Tai girdėjau, taikysi numirti, kiek aš jų mačiau. Kiek įvairiausių praėjo pro mano akis. Ir rusių, ir lenkių. Ir jūsų tautiečių. Musis, teikisi įkyrėti. O štai mūsų kalėjimo kameruose mūsų nėra. Teikisi išdvėsti. Teigis. Jūsų prakilnybė, nieko nerasta. Veipla. Taikytis eit. Ech, tėtuši. Reiškia, jeigu suėmė Gerinį, Vabalą ir Narūną, jau ir streikas neįvyks. Šitai pas mus nebūna. Betgi atšaukimus konfiskavo. Taip. Konfiskavo. Kasgi daryti? O atsišaukimą reikia naują parašyti. Tik aš nelabai šitą reikalą žinau. Neįgudau dar. Gal jūs vyručiai padėsit? Bet ar mes sugebėsim? Na kągi, pabandykim. Popieriaus yra? Štai, galima čia antroje pusėje.
pūslėtosios rankos, veidai prakaituoti. Jūs sutveriat visą, ką žmonės maitina. Ko laukiat, tik tai susitelkit, bet juk tai ir yra atsišaukimas. Kaip tu manai, Justė? Aš gi tau sakiau, kad tai ne poezija. Aš galvoju, kad esu gladiatorius. Tu prisimni tą paveikslą iš Romos istorijos. Stiprūs augaloti vyrai prieš tūkstantinį amfiteatrų minį iškėlė dvipučius kalavijus šaukdavo Ave Vita. Gladiatoriai šaukdavo Ave Cesar. Arturus te saliutat. Tai būdavo jų priešmirtinis pasveikinimas. Kuriem visam tie Cezarį. Aš šaukiu Ave Vita. Ave Vita. Sveikas gyvenime. Julia, aš tave. Matau, koks tu būsi po 10-20 metų. Po 20. Tu labai gera, Justė. O dabar mums, kaip Prometėjaus proiniams, reikia kopti aukštą kalną, kad parnešus varguoliams laimė žiburį. Kopsim, Justė. Kopsim.
saviškių nėra. Jūs čia, aš bėgu pas juos. Jie neteis. Nesuprašyto. Neteis. Darbininkai pradėjo kovą. Jiems reikia padėti. Eime pas juos. Už tokius dalykus gali išmesti iš gimnazijos. Ir dar su vilko bilietu. Kaipgi taip? Jūs patys šnekėjote apie tai, kad negalima stovėti vietoje. Kad reikia veikti. Mes nežinojom, nuo ko pradėti, o jie žino. Jų kelias, taigi mūsų kelias. Reikoja darbininkai, tai jų reikalas. O darbininkai, tai ne mūsų tautiečiai. A, jis siūlo lysti po arklių kanopomis. Aš kreipiuosi ne į bailius. Edvardai, eime. Aš žinoma pasiruošęs. Bet ar tai tas kelias? Aš visiškai kitaip. Vadinasi ir tu. Mes lietuviškos inteligentijos ateitis. Supras, į tokią primityvę kovą? Lepys. Juliau, ir aš su tavim. Bėkim, vyrai. Kaip sugalvojai? Juliau, palauk! Juliau, apsigalvok. Argi ten tavo vieta? Juk tu poetas, Dainius. Vaidila! Ačiū Dievui. Aš aplašiau visą miestą ieškodamas tavęs. Skubėkime namo. Kur tu? Pas darbininkus. Julius sako, kad tik jie gali išlaisvinti Lietuvą. Važiuokim kartu. Kas išlaisvins? Nu, ko išlaisvins, kvailutė? Jūs jau švaikė. Kaip tai švaikė? Bizūnais. Štai. Tėve, leisk mane girdi. Ar tu žinai, kur tu veržiesi? Tu nori visą gyvenimą likti loša? Sužalotų veidų? Jūsų nelies. Jie neišdrys. Kad tavim staisiu. Muš. Muš bizūnais. Vaidila kuždas maldas senas, tyloj smilkas kodyla mūsų šloviai. Poetas tai šauklys kviečias karius į kovą ir pats kovon jų priekyje einas. Tik tai kovoj poetė rasi tu
erdves laisvosios sielos polėkiams maištingiems. O kas daina, tik atspindys garbingas drąsių siekimų audros palauštų. Vargšė gimtoji mano žemė, tūkstančiai benamių mano tautiečių traukėsi nuo fronto, ieškodami prieglobščio Rusijos gilumoje. Судим, мать. Pamatysiu už tave, sunelį. Sugrįšiu, mamut. Jeigu ne pėšęs, tai vyturėliu į gimtą žemę parlėksiu. Tu pavargai, sunelį. Ne, mamut, aš nepavargau. Voronežė aš ne tik mokiausi, bet ir tiesiau tą darbą, kuris tapo mano gyvenimo tikslu. Sykį mane iškvietė gimnazijos direktorius, kunigas Alšėnas. Mano sūnau, šią sunkę mums lietuviams valandą toli nuo tėvynės, mes ieškome viens kito paramos, gero žodžio. O jūs? Jūs savo kūriniuose tyčiojatės iš šventosios bažnyčios tarnų, iš paties viešpaties Dievo. Kraujas stingsta gyslose apie tai pamanius. Tačiau viešpats maloningas, mano sūnau, dar ne vėlu. Duokite man žodį, kad nuo šiandien... Niekados. Šit kaip? Štai, slaptas laikraštukas atžala. Perversmas arti, jis už durų. Raudonas sukilimo pašvaistė gali nušveisti platų į Rusijos dangų. Jo toliau, jo baisiau. Mūsų gairė socializmas, autorius Vaidilos Ainis. O kas suorganizavo mano gimnazijai slaptą marksistinę organizaciją? Kas užkrečia moksleivių sąmonę niekingomis idėjomis? Vaidilos Ainis! Iš caro valdžią, kuris suteikė mums prieglobstį, čia Voronežė veikia pogrindinė bolševikų organizacija, kuriai priklauso vėl tas pats Vaidilos Ainis. Kas laukia šito žmogaus, jeigu ochranka išaiškins tikrą jo vardą?
Juk Vaidėlos Ainis tai Julius Janonis. Tai štai, jūs atsisakote nuo savo idėjų, o mes ir sudarome visas sąlygas kurti. Viską jūs numatėte, viską apgalvojote, bet svarbiausia jūs užmiršot. Yra žmonių, kurie idėjomis prekiauti neišmoko. Dievas gailestingas, tačiau jis moka ir skaudžiai baust. Aš atvykau į Petrogradą. Man teko bėgti iš Voronežo, palikti draugus, gimnaziją. Tačiau Alšinas nežinojo, kad aš ir čia turiu draugų. Na, nusirenk. Nusirenk. Lengvai tu apsivilkęs. Peterburgo šalčiai ir vėjai pavojingesni tau už starų hranką. Mašinka, įpilk Juliui arbatos. Sveikas, draugas Juliu. Sveika, draugė Mašinka. Susipažinkite. Šota mūsų aktyvistas, lietuvių poetas. Julius. Jo žodis aštrus, kaip ir tavo durklas. Labai džiaugiuosi susipažinęs. Ir aš džiaugiuosi. Netrukdysiu jums. Tai susitarim. Oportunistams ir visokiems socialšovinistams užduosim garo. Iki pasimatymo. Laimingai. Sėskitės, Juliau. Ačiū, sėsim. Imkite riestainį. Ačiū. Na, kaip tau sekasi? Gyvenu 4 su pliusu. Prašai. Prašau. O ar tu žinai, kad tavo eilės Dorpate dainuoja lietuviai studentai? Ne. Apie tai man rašė draugas Karolis. O tu vis dar savo eilės slėpi po čiužiniu? Ne po pagalvę. Mašinka. Dar vienas uždavinys. Paimk adatą su siūlu, juodu. Ir prisiuk, prašau, Juliu į sagą. Tuo jau. Aleksej Ivanovičiau, bet jūs mane kvietėte... Atsakingam uždaviniui. O saga? Šiandien tu turi, kaip sakoma, šauniai atrodyt. Nesuprantu. Partijos rajoninis komitetas įpareigojo tave šiandieną perskaityti savo eilės dideliame labdarybės vakare. Aišku. Aišku. Linkiu tau sėkmės. Pardon, madam. Pardon, monsieur. Priimkit mano nuolankumą. Tokia visuomenė šiandien žaviausias malonumas. Kiek šypsenų, kiek damų fejų apdaros. Ir čia, ir ten. Iš susijaudinimo aš jau be galvos. Pardon, madam. Dabar prieš jūs pasirodys talentingas lietuvių poetas Julius Janonis. Jis dar jaunas. Bet jau, ar tu matei? Ar tu matei? Ar tu matei, kaip grįžęs iš dirbtuvės, namo šeimynos tėvas rado vaikus? Numirusius iš bado. Ir kaip mergaitės paleistuvės, nors girtų su svečiais kvatojo, širdį jaunų dienų raudojo. Ar tu matei?
Ar tu matei, kaip alkana jėminę nagaikomis kazokai vaikė? Nebirko būdeliams krūtinį ir jie salnuopelnų palaikė, kad jų širdis nesudrebėjo ir gatvę lavonais prisėjo. Ar tu matei? O aš mačiau. Užteks, panas socialista! O aš mačiau. Kol nemačiau to vaizdo, laikiau skaudžiai ir savo žaistą. Dabargi supratau, kad mano kančia tai tik kančio šešėlis, kad mano skurdas lašėlėlis prieš visą skurdo okeaną. O aš mačiau. Tėčiu, gyvenam dabar čia, Petrograde. Jis labai norėtų pasimatyti su tavim, pasikalbėti. Apie ką mums kalbėtis? Mes per daug skirtingi žmonės. O be to, aš esu užimtas. Kuom užimtas? Gal kita moterį? Kur dabar Justi? Buvau Voronežė. Anksčiau tu buvai netoks, Juliu. Nejaugi tu pamiršai savo sidabrinę žvaigždę. Atsimeni, mūsų priesaikas prie aukro. Visą gyvenimą atiduoti Lietuvai. Kaip gera buvo, jokinga ir naivu. Taip, jokinga ir naivu. Na, papasakau, ką nors apie save. Kur tu buvai dingęs? Išblaškimus visus likimas. Kodėl tu man toks abejingas, Juliu? Aš greitai išvažiuoju. Ir galbūt nesimatysim ilgus metus. Galbūt. Tau negaita, Juliu? Atleisk, aš turiu eiti. Labas vakaras. Turim svečius, Juliu? Sėskitės. Jeigu nesunku, numeskite jį.
Atvirai prisipažinsiu, draugužiai mano mielas, tu pritrenkei mus visus, maloniai pritrenkei. Kokios ovacijos, koks pripažinimas. Na ir šaunuolis, tu poetas, Juliu, didelis poetas. Atleiskit, aš prigulsiu. Tau negera? Ne, nieko. Na tai štai. Mes sužinojome, kad tu susivaidė su dvasininkais. Rašė pešio straipsnius ir pamfletus. Aš atėjau perspėti tave. Jų rankas labai ilgos. Šitų žmonių niekas nesulaikys, jeigu jie nutars sudakinti tave. Jie net perdos tave policijai. Bet tu nenusimink. Mes tau padėsim. Užtarsime tave. Pasiūsim gydytis, parūpinsim pinigų. Tik mes tu, draugužė, savo senus sapaliojimus. Mes tuos fanatikus, su kuriais bendrauji. Tu juk Lietuvos poetas. Tad ir būk su mumis, su atgimstančios Lietuvos visuomenė. Kokios Lietuvos? Suprantama, kokios. Laisvos. Laisvos nuo rusų kapitalistų. Žinoma. Kaip vanduo ir oras, mums reikalingi savi kapitalai. Tai jų šalis negali būti priklausoma. Matote, ponia advokatė, aš už laisvą Lietuvą nuo bet kokių kapitalistų. Rusiškų, vokiškų, angliškų ir lietuviškų. Aš kovosiu iki mirties, bet ne dėl to, kad vietoj rusiško kromelniko atsisėstų lietuviškas. Aš advokatas, tu poetas. Abu mes intelektiniai proletarai. Mes galime turėti įvairius įsitikinimus, bet mes anaip tol ne priešai. Ne, mes priešai. Galiu aš čia atėjęs. Tu atstumėj ranką, kurią tau ištiesė atgimstanti Lietuva. Tad žinok, be mūsų pražūsi. Dabar aš jau nepražūsiu. Ir neišnyksiu, kaip dūmas. Prašau. Jūs, Julius Janonis. Aš. Teisingai. Tai jūs. Aš to taip pat nebejoju. Jūs areštuotas. Prašau, ponas Janoni. Jūsų vardas, jei aš neklystu, Julius. Jūs poetas? Revoliucionierius. Pas jūs parašyta poetas. Tai daug nekalčiau. Aš turėjau malonumą susipažinti su jūsų kūryba. Jūsų išsišokimai prie šventosios bažnyčios tarnus kelia pasipiktinimą, bet šito jums maža. Jūs išdrįsote peržengti paskutinę rybą. Kas tai? Ir vėl valdovas kraugerys, parengta jam žmogiena, rys ir karšta krauja gers. Tik kol sulauks tokios dienos, kada paremta žmoginos šalin... Jos sostą vers. Tai mano įlyraštis. Jūs socialdemokratų partijos narys? Taip. Bolševikų? Suprantama. O ką jūs pažįstate iš lietuvių socialdemokratų? Jūsgi puikiai žinote, kad šito aš jums nepasakysiu. Tiko? Tada aš jums pasakysiu. Na, sakysime, Aleksa... Kirinis, ką jūs galite papasakoti apie jos? Nieko, aš su jais nepažįstamas. A su kuo jūs pažįstami? Su savo būtų šeimininke.
Arkliutė, Milda. Sužinosiu apie Julius areštą, bet manęs nepraleidžia. O tu? Aš pas Juliu. Štai leidimas. Atiduok jį man. Ką atiduoti? Leidimą aš praeisiu tavo vardu. Kodėl tu? Aš taip pat noriu jį matyti. Aš myliu jį nuo pat vaikystės dienų. Ne, Milda, tu jo nemyli. Kaip tu drįsti taip kalbėti? Tu jo nemyli. Ar galėtum visą gyvenimą slaugyti, būdėti, naktimis nemėgoti, rūpintis vaistais? Sakyk, ar galėtum? O aš galiu. Aš eisiu į kalėjimus. Ištrėmimą gudžiausiam Sibiro krašte aš būsiu draugė su juo. Ir man tai bus nevargas. Bu laimė. Todėl, kad mus riša vienus mintis, vienas tikslas, viena kova. Ir vienas gyvenimas. Aš myliu Julių, bet ne tu. Kalinys 415 į pasimatymą. Kas atėjo į pasimatymą? Karkliutė Milda. Atsisakau nuo pasimatymą. 415 atsisako nuo pasimatymo. Kalinys 415 atsisakė nuo pasimatymo. Kalinys 415 atsisako nuo pasimatymo. Sėskis, miloji. Pavargai. Pernakvotėte jį. Į Voronežą grįžtų. Tai nykšti. Ne, aš iš Lietuvos. Ir tu be namų nešlaitėlė. Išblaškė karas visus. O kiek kaulelių žemė dulyje. Laužo motinos rankas, vargelį man. O tu, sūneli, kur? Namo, atostogoms. Apsidžiaugs, matuši. Hold on!
kokie prasidėjo šaudymas, dievulėlė. Girdėjot, Vyborgo pusėj kautynės. Gal ir ručiai, užvirė košį. Kur jūs važiuojat? Kur jūs važiuojat? Kur jūs visi? Traukinį? Irgi į traukinį. Vardyje maištauja. Ar ko gero į savus šaudyti įsakys? Komanda, girdėjai? Iliečiai, kareidai. Supūvęs tarizmas sugriuvo. Degyvoja valstybės dūma. Ura! Ura! Degyvoja ištikimi Rusijos patriotai. Kerenskis, Miliukovas, Radzianka. Ir karo šalin. Pavaigsime su caru, pavaigsime ir su karu. Tad degyvoja valstybės dūma. Šalin carą! Norėčiau surasti draugą Aleksą. Draugų Aleksas redakcijoje nėra. Justė. Jūs pas ką pilietė? Matyt, kad čia prasmuk ne taip lengva. Redakcija saugai. Reikia. Mieste visokių plaukų šunsnukiai slankioje. O pats pas ką? Aš pas draugą Aleksą. Aš kvaštų jau. Žiulius. Ir tu manęs nepažįsti. Argi aš jau taip greit pasienau? Dėdė, Vladas! Tas pats, tas pats. Nuleisk man pasigražėti tavim. Oho, kaip tu su vyriškėjai. O jūs pražilot. Sibiro sunelį mano toli, nors ir paskutinį kartą iš jo grįžtant toli. O dar pakeli 21 mitingas. Na, o tu seniai čia? Tiesoje nuo pat pradžių. Einam, aš jūsų pažindinsiu su mūsiškiais. Einam. Eilėraščius rašai? Na, kartais reikia ir prozos. Draugas Jelonė. Čia ne tik redakcija, bet ir visas Petrapilio lietuvių štabas. Straipsnis. Susipažinkite. Juliau, prie telefono. Mano krikštatėvis. Tikrai. Revoliucionieriaus krikštatėvis. Sveiki. Klausau. Jaučios kaip Lietuva. Aš čia telefono. Jis išaugo. Jamonis? O, jis mūsų pasididžiavimas. Buvo delegatų balandžio konferencijoje.
Ne, ne, aš laisvas, dabar turiu viso pasaulio revoliuciją. Ką jūs, draugas Aleksa? Gyva žinia serga, su sveikas kaip ridikas. Taip galiu. Dar šią naktį. Berods antrą valandą. Taip, būtinai. Ačiū. Pas mūsų yra draugas Girinis. Taip, čia. To jau. Dėdė Vladai. Aleksa. Zigmai, tai tu? Ką tik? Ne, dar nesiskutęs. Tuoj pat? Gerai. Gerai. Draugas Jononi, tai kaip? Kas kaip? Straipsnis, koalicinės ministerijos klausimų. Bus, viskas bus. Aš skubu pas Aleksą. Atrodo, kad atostogos pasibaigė. Pasidarbė pjūtė. O tu, šelmi, man net nepasigyrė, kad matė Ilyčių. Mačiau. Gal šį vakarą pasimatysim? Vargu. Turiu užbaigti straipsnį. Ir dar šią naktį vykstu į frontą į lietuvišką dalinį. Tai kaip? Važiuoju. Na ir važiuok. Žinau, tavęs neperkalbėsiu. Maldauju tik vienu, Juliu. Nepamiršk, kad tu sergi. Tu žiūrėl savo. Prašau, pasaugok save. Būk atsargus. Na ir greit grįžk. Pasistengsiu. Štai čia, žeminė. Tai vadinas rytoj rytą. Rytoj rytą. Lietuvių čia daug? Yra, maždaug pusė. Štai čia laikraščiai Tiesa. Paimk. Atsidūrėj. Tai likimas. Sėsk. Žvirblį arbatus. Klausau jūsų, kilnybė. Aš vis galvoju, kaip tave pamatyti. Žmonės kalbėjo, kad tu Voronežė, paskui Petrograde. Bet jūs, rūlė, gerokai sulėsėjai. Smarkiai sulėsėjai. Prašau. Už susitikimą. Ir už revoliuciją. Kreipimasis į visų kariaujančių šalių kareivius. Nejaugi mes kęsime toliau kapitalistinių klasių tarpusavio karą. Laikas mums atverti akis. Laikas imti savo likimą į savo rankas.
Nurėdėjai rusišką į bolševizmą. Kur tavo tautinis išdidumas? Juk tu lietuvis. Nejaugi nesupranti, kad lietuvio darbininko savas tautinis kelias. Savas, o ne rusų. Viso pasaulio proletariato vienas kelias. Socialistinė revoliucija. Lietuviai niekada neis su bolševikais. Puiku. Pakalbėkime su kareiviais, tu ir aš. Pažiūrėsime su kojais. Tu manai, kad aš tau leisiu demoralizuoti kareivius? Čia fronte? O aš ir neprašysiu tavo leidimo. Tai kaip? Laikinosios vyriausybės vardu tu areštuotas. Švirblį, neišleisk jo iki ryto. Klausau, vyriausybė. Karštos įpilsiu. Keista, keista, baugu, nebaugu, bet vargas ir skurdas du mano draugu. O jeigu bėgsiu? Šausiu. Ar auštant, ar temstant laukia, ar namie. Lik tamsus debesiai. Lik tamsus šešėliai. Kokie šešėliai? Dainoje ne debesiai, o šešėliai. Iš kur jūs žinote? Na, kai rašiau, tai buvo šešėliai. Ką jūs rašėte? Šitą dainą, kai rašiau. Jūs? Gal ir šešėliai? O gal ir jūsų pusėje teisybė? Štai aš lietuvis. Rusų mužikas man artimesnis nei savas ponas. Na ir kas link karo? Kaip jūs ten šnekat? Reikia nutraukti karą! Kam jis reikalingas? Kapitalistams ir fabrikantams! Tai jie! Jūsų kraujo ir gyvybės kaina gina savo fabrikus ir dvarus. Tik tai nutraukia karą. Mes davėsim revoliuciją iki galutinės pergalės. Tai ką mums? Mes šautuvus? Mitinguojat? Atsukite durtuvus į tuos, kurie slepiasi už jūsų nugaros. Neklausykite jo. Jis parsidavė rusų bolševikams. Arestuokite jį. Oho, kaip pragydo. Pats kariau, mums pakanka! Teisingai, pats kariau! Tikėjau iki gyvo kaulo! Tegul pilvūzai patys čia atkeliauja ir utelė šeria, o mes prie jų bobų šlaunės pasišildysim! O tu niekšė, kaip tu drįsai išleisti? Įsakymo negirdėjai, na? Duotas kitas įsakymas jūsų kilnybė. Koks kitas? Areštuoti jūs, jūsų kilnybę. Taip kareiviai nutarė. Vaištas! Broliai, lietuviai! Broliai, lietuviai! Lietuviai! O Lietuvą pamiršom! Ne. Nepamiršom. Bet tik tai tada visos tautos susilauks laisvės. Kai darbininkai ir valstiečiai paims valdžiai savo rankas, tik tai tada ateis laisvė į mūsų Lietuvą, į mūsų gimtąją žemę. Hurra! Hurra! Hurra!
Linkiu greit pasveikti. Šitas žmogus mūsų labai brangus. Jūs suprantate mane? Stengiuosi suprasti. Jeigu reikės, imkite brangiausius vaistus. Iškvieskite geriausius profesorius. Sužmokėsim. Čia nebepadės nei vaistai, nei profesoriai. Kiek jis dar gali pratest? Gal iki rudens, o gal ir ne. Viskas bus gerai, Juliau. Duok man savo ranką, Vladai. Ką? Aš noriu ją paspausti. Ką tu, Juliau? Nieko. Tu išvažiuoji? Ilgam. Tretai dienų. Partijos užduotis, greit sugrįšiu. Prisipažinsi, pavydžiu tau. Labai pavydžiu. Greit pakilsi ant ko ir pats važinėsi. Žinoma. Ką pasakė daktaras? Kad aš gyvensiu 100 metų. Ačiū Dievui. Klausyk. Aš žinau, tu myli mane. Taip, Juste, myli. Ilgus metus aš tai žinojau. Ir ilgus metus mylėjau kitą. Dabar aš noriu, kad tu žinotumėj. Nieko pasaulyje aš neturiu brangesnio už tave. Tu girdi mane, Juste. Girčiu, Juliau. Tu pati tauriausia mergaitė. Kokia aš esu sutikęs savo gyvenime. Aš svajojau turėti tokią draugę kaip tu. Draugė visam gyvenimui. Prisimink tai, Juste. O dabar nueik, nupirk man gėlių. Atsimeni, kokios auga pažiūrėj Lietuvoj. Gerai. Nueik, nueik, Juste. Lietuva, tėviškė mano. Jau niekados daugiau nebepamatysiu tavęs. Tegut at mano eilis it paukščiai skrajūnai nulyksi tavo žydinčius klonius. Kaip žadėjau aš tau, prisimeni, mamut. Nenoriu būti našta jums, mano brangus draugai ir bendražygiai. Aš skiriuosi su gyvenimu, linkėdamas jums juo greičiau žengti galutinio tikslo – socialistinės revoliucijos. Jūs nesulaukiau, bet jūs, draugai, savo rankomis paliesite į svajotą laimę žiburį. Jūs dar pamatysite naują, atgimusį pasaulį.
gavę vietą moriturus, te saliutat. Sveikas gyvenime, mirštantis sveikina tave. Pabilau dangaus žydrumą, auksų spindinčią mėlynę, buinų vasaro žalumą ir krikštolą skaidrę rasą. Milžinų darbai vaidinos, aš tikėjaus juos atliksęs, Herkulės ir Prometėjaus tveriančius žygius nupinsęs. Bet it beržas žalialapis, sprokstant kirmenis pagrauštas, kad gyvam nesutrūnyti, pirma laiko jauna žūstų. We'll be right back.